Kai buvau mažas, galvojau, kad laukti didžiausia bausmė. Maniau, kad laikas susimokė prieš mane. Dienos linkdavo beprotiškai lėtai. Net neturėjau kantrybės suskaičiuoti iki 10, kai žaisdavau slėpinių. Jau maniau, kad niekada neužaugsiu. Prisimenu. Mama man sakė, kad būsiu tikrai suaugęs tada, kai metai prabėgs akimirksniu. Kai savo svajones galėsiu pildyti kasdien, tačiau nenorėsiu. Arba neturėsiu tam laiko. Buvau įsitikinęs, kad man niekada taip neatsitiks, bet praėjo 10 metai. Su šeima ir draugais pradėjau rečiau susitikti, nors vaikystėje su jais iš tiesų būdavau. Ėmiau tikėti, kad svajonės, todėl ir yra svajonės, nes niekada neįsipildo, o laiko taip niekada ir neatsiranda. Šiais metais supratau, kad vis tik suaugau, nors niekad nenorėjau. Noriu, kad laikas vėl eitų taip lėtai, kaip laukiant kalėdų ryto, kad vėl turėčiau laiko skaičiuoti varnas už lango. Noriu būti pakankamai drąsi svajoti ir kartais neišgirsti ko nors svarbaus. Noriu išmokti atlaidumo praeičiai, drąsos dabarčiai ir vilties ateičiai. Noriu, kad vietoj to, kad atveriu dovanų dėžutes, atverčiau savo širdį, dalyčiausi meilę ir ramybę. Sauto ir linkiu per šias kalėdas. O ko sau linki tu? Gražių, linksmų ir žaismingų kalėdų. Tegu šiais metais jos būna kitokios.